Çünkü trip map. Gavėjas neturi lietuviško telefono numerio, prašo siuntą vežti pristatymą be skambučio. Patikslino durų kodą. Jūsų rankose žemėlapis ant muziejinės kokybės natūralios drobės. Muziejinės. Kurkite savo kelionių dienoraštį smeigtukais, žymėdami aplankytus ar dar planuojamus aplankyti kraštus. O čia yra laiškas. Visą laiką pratęs pirmą šiai perskaityti laiškus, o ne apžiūrėti dauną. Kažkaip smagiau. Aurimai, didžiuokis savimi ir garsiai, ir vizualiai. Sveikiname su šventomis kalėdomis ir linkime jaukaus švenčių laukimo su artimaisiais. TripMap komanda. Ačiū. TripMap. Tai va. Čia pravažiavau viską. Čia pravažiavau, čia pravažiavau. Mus įdomu pasmaikstyti. Priede buvo ir 4 spalvų smeigtukai. Na, bus čia ką veikti. Jaučiu, reikės nuo lubų įsmeigti. Smeigti, kaip nors. Na, bet užtek šiandien. Žaisiu dovanom. Dabar lekiam į Vilnių. Bratkis pames mane iki traukinuko, o Vilniui studija laukia manęs 15 minučių. Gerai, davai. Berlynas buvau, Amsterdamas buvau, Rotterdamas buvau, Briuselį nebuvau. Vilniui buvau, Varšuvoje nebuvau. Rygui buvau, Taline buvau, Helsinki buvau. Nu, beveik visur. Vienuolika laipsnių, klausia man šalta. Dabar, kol turiu laiko, tai išrinkinėjau visas nuotraukas, su kuriais žmonėmis buvau per visą kelionę susitikęs. Tai dabar jau mažą dalelę išrinkinėjau, manau, viską kalsiu Facebook'o postą. Tai reikėtų tokį, manau, kalėdinį postą kalti, nes tokio kaip ir pabaigos užbaigimo nebuvo mano kelionės ir tokio kaip įrašo. Taip bus šitos nuotraukos, bus visas maršrutas, bus daugiau statistikų. Pasistengsiu išsraukti kiek daugiau informacijos ir manau, per kalėdas paskelbsiu šitą informaciją. Nes vis tiek iki Vilniaus dar yra kelio, tai reikia išnaudoti kiekvieną minutę. Na štai atvykau į miestą, kur mažiausiai galima išgirsti lietuviškai šnekant. Šiandien norėčiau susimatyti su 3 žmonėmis, bet kaip sakot, kaip ten būna? Su nebais, ne su vienu turbūt, kai nori su visais. Ne, bet turėčiau sutikti šiandien su Algirdu, padarysim podcastą, bet sakė jisai very busy, tai jo klausimai gali būti tokie, nu, neišdirbti ir gali daug kas gautis ekspromptu, bet manau vis tiek gausis įdomus podcastas, mes su jo padarėm podcastą prieš kelionę, dabar padarysim po kelionės, įspūdžiai ir panašiai, ir bus labai smagu susitikti. Mes tiesą sakant, beveik buvom gal per dieną ar per dvi prasilenkę prie Tromso, prie Lofotenų. Bet nesusitikom Norvegijoje, jisai 2 savaitės keliavo tik Lofotenuose. O aš tuo metu įvažinėjau, jisai išskridai. Tai susimatysim, o dabar tvariau 600 metrų. Ir 15 minučių. Gerai, ten yra ženklas 15 minučių, o dabar per kur įeiti. Čia 15. Aš dabar čia neįsiu, okei, reikia rašyti. O jūs per kam? Į studiją. A, į studiją, super. Prašome.
Tai jinai ten, čia. Gerai, dėkui. Čia buvo aš prieš. Daug. Biški vlogo. Biški vlogo. Ok. No problemų. Kiek truks laiko? Apie pusvalandį 40 minučių. Nebent kažką labai įdomus pasakas. Na jo. Ok. Ką aš žinau, gerai. Tu čia nusimėsiu, kur nors kuprinį. Jo. Ne. Bet čia ne laivas kaip jūs. Laivas. Aš nesu. Sandra sakė, kad ne laivas. Tai įrašą darom. Nes čia prieš to laivas. Tai dėl šito išsiaiškinkit, nes aš tai... Sakė, kad ne laivas. Prieš tai. Ne laivas. Tada galima uždėti, ne? Tai aš YouTube'o tada ne... ne ką uždėti. Jo, po to faktum galima uždėti, ką tu nori. O jūs laivo tai tiesiog per savo webą tik leidžiat? Ar dar YouTube'ai kažkur? YouTube'ai, per savo webą ir Facebook'e. A. Nu jo, tai taip mes su Indre tarėmės prieš tai. Ai, sakau, hi hi ha ha, pakeliavau ir viskas. Čia vienas du. Vienas du. Trautubiai veikta. Tai gerai, dėkui. Dėkui, buvo malonu. Vis tiek įdėsi vlogą. Ypač kai kiekvieną dieną tą darau. Ir dabar grįžiu. Jo, everyday. Laikau kardaną. Bye bye. 15 minučių. Buvo įdomu. Prišnekėjau. Per šventes turėtų paleisti video. Dar prašys iš manęs medžiagos iš kelionės, bet aš turiu 2,2 terabaito medžiagos, tai nebėda. Grietinės recepukų. Labiau išmanios kavinės restorano nesu matęs. Na, paskutinį kartą cepukus valgiau, žinote, spalio kokia 15-16 diena. Tai sveikata ir skanaus visiems. Tokio dydžio cepelinų suvalgyti mano rekordas buvo 9. 9 tokius cepus iššoviau. Tai buvo, atsimenu, po karate varžybų, nes reikėjo laikytis dietos ir buvo toks nusilpęs, išsekęs, išalkęs. Tai 9 cepukus tokius iššoviau. Aš to neužsiaunu. Čilina. Man fainas dalykas. O tai gerai, išėjim. Nu, aš pagalvojau, kad kadangi tu įamžini savo, žodžiu, visą patirtį ir perduodi žmonėm, tai čia toks dalykas, kad tau, nu, kad prisimintum tu tą kelionę. Ir, nu, tie kilometriukai taip tiksėjo gerai, tai va čia. Ei, na savo. Aišku, ne visai tiksliai užfiksuota, bet ir čia vėliavyta. O, matau, geras. Va, čia yra skaičiai, reik parodyti žiūrovų. 13. NSA, bet ant tiek mažiukai. Jo. Nu, čia jau maksimalus skaičius tų simbolių. Ne, dabar čia nesufokusuočiai. Gerai, dėkui labai. Gal bus kitas skaičius. Dėkui labai. Nežinau. O, gerai. Nice. Gerai. Paskui dar išsilygins, nu, gal aš trinsim. Super. Čia ką užsidaro? Nežinau. Negali užsidaryti. Buvo užsiemęs, bet dabar neužsiemęs. Dabar tuoj būsi vėl užsiemęs. Tai tikiuosi, patiko. Nu, žiūrėjau, dėkui už dovaną. Gerai, tai sakau. Vlogio bus. Jeigu būsi Vilniuj, nepasidžiuok. Gerai. Nu, čiau. Nu ir galiausiai. Dabar pas Algirdą. Kadangi užduoda visi gan tokius basic klausimus, tai Algirdui sakau, davai. Sugalvo kažką įdomesnių klausimų. Žiūrėsim, ar kažką pagalvojo, ar patinginiavo. Blemba, Algirdai, negalėjai kodo pasakyti. Nu, pala. Tuoj, reikia ieškoti nudilusių. Šitas bus. Šitas. Bandom. O, matot?
Tik Alianskai taip gali. O, kokie žmonės. Sveikas. Vlogeris pas vlogerį. Ai, toks šešmės ir vlogeris. Vlogeris. Followeriams sakau, kad pas vlogerį važiuoju. Ir vėl prieš kameras. Spėjai pasikrauti, susistatyti. Ja, viską. Tik tai dvi batarkį nerandu, tai gali būti, kad lempa viena išsijau. Nes išknisau visus namus ir nežinau, kur aš padėjau tas batarkas. Mikrofonas sustarkiai. Palauk, kas buvo su mikrofonu? Buvo parėjęs mikrofonas tau vieną podcastą. Aš žinau, kad... Su Simonu, man atrodo, ir su Linu? Ar nebuvo su Linu? Gal su Linu, gal normaliai. Kameros tos pačios, nieko neatsinaujinai, nieko nesudaužiai. Šito... Jo, šito nemačiau, tu man atrodo, jį tik prieš lofotenus nusipirkai, ne? Jo. Nu ir kaip? Kokia jo kaina? Dvi štukos buvo. Be objektyvo. Su. Bet ten, nu, ten tas šiandien kitinis. Jo, jo. Tas ten šudukas. Bremba. Reik man savo šitą keisti. Tik nežinau ką. Nu, šiaip geras variantas, aišku. Bet brangus. Aš noriu kažką iki štukos. Iki štukos? Nu. Iki štukos tai gali būti. Sunku, kai įsirinkti. Algirdas pasiruošęs. Ja, pagaliau išsikučiau. Ir net, aš kai buvau pas jį, nebuvau užkūręs laužą, dabar užkūrė. Nuopelnai, nuopelnai. Gerai, varom. Iš tokių geresnių man visai patiko, kokia tavo svajonė? Mano svajonė? Man visą laiką svajonės yra kelionės. Tam tikros kelionės, žinai. Aš turiu savo, turbūt, svajonės kelionę, kelionę svajonę. Tai bet apie ją... Gal už 2 metų, kol susigyvendins mažesnė svajonė, sakiau, turėsiu biudžetą tam, tai tikrai pasakysiu, čia Lietuva nuskambės. Wow. Jo. Lauksim svajonės tada. Kad sako, kodėl per visą kelionę nenusipirkai žibinto ant dviračio? Ai, ant pačio dviračio ne. Pas mane buvo ant galvos. Ciklopas. Ciklopas ant galvos, o ant nugaros buvo toksai... Raudonus šviečiantis, tai žodžiu, lemputė ir aš ant nugaros pakabindau. Būdavo kilputė ant striukės. Tai labai gerai. Tai va, Jonsa. Kas neaišku, taigi yra ciklopas, neužtenka. Plius, ant dviračio sudėtinga, pas mane daug tašių, nėra tų tiesiog prieigų tokių patogių, kad... Tai... Gerai, kitką... Iš esmės dar pakalbėsim, tai... Ai, nu, okei, okay, čia toksai įdomus gal ir man visai klausimas. Nu, varėjau. Tadas Jukna klausia, norėjau seniai paklausyti. Seniai esi sakęs, kad važiuojant dviračiu tau tirpsta rankų pirštai. Ar taip, jo, ir ta prasme, aš nesupratau, kodėl, bet man šitoje kelionėje visiškai neturėjau jokių problemų dėl rankos pirštų. Aš manau, gal dėl to, kad mes kai keliavom, aš kaip prieš tai keliavau, mano dviračio vairas visą laiką buvo tuščias. O dabar buvo visas apkrautas svoriu ir aš manau, tas įjungia daugiau tiesiog raumenų tavo rankose, kad tu visą laiką laikai, žinai, vis tiek stabiliai, tai darbai yra. Jau turi stabiliau vaidį, neatsipalaidavęs. Ir gal tie raumenys įtempti, jie išlaikė tą raumenį, nervą neužspausta kažkaip. Bet kokiu atveju aš turiu išvaržą kakle šeštam slankstelį. Čia, bet čia nesupirščiu susiję. Manau, kad ne. Aš šitai išsiaiškinau prieš pat kelionę, pasidariau visus tyrimus. Ir kadangi per pačią pirmą mano kelionę, aš kai išvažiavau, man iškart pradėjo tirti, tai logiška, kad ne nuo dviračio. Aš manau, bus nuo karatė. Bet šiaip žinok, nes man irgi yra buvę, kad man, aš turėjau vieną ilgą kelionę, dabar aš turėjau vieną kelionę, kurios metu mes nuvažiavom per vieną dieną 200 km. Jo. Ir man ant tiek nutirpo pirštai, kad aš po to pusę metų negalėjau, ta prasme, aš visą laiką jaučiau, kad vat, mažasis pirštukas yra nutirpęs. Ir man iki šiolė yra, aš kažkurio tai veiksmo negaliu padaryti su ranka. Eik tu.
Ai, nu dabar kažkaip tai gaunasi, bet būna, kad va, pavyzdžiui, aš suku šitai ranką ir man jinai labai va taip va taip ja. Ir aš, ta prasme, kaip, aš nu, supratau, kad man buvo labai nepatogus vairas, man visą laiką nu, buvo labai užsispaudę va šitą va vietą ja. Ir matyt kažkokį tai nervą užspaudę. Nes šiaip yra trys vietos, kiek man aiškinosi daktarai, tai yra riešas, kas būna šiaip retai, tada eina alkūninis kanalas, tada pietys. Ir tada jau žino mano stubro kažkas. Mm. Tai aš manau, man viskas prasidėjo nuo stubro. Žinai. Mm. Nes man ištyrė ir riešą, ir dilbį, ir viskas. Sako, čia pas tave nėra jokių sutrumpėjimų nervo. Ir tada dar nebuvo aišku apie išvaržą. Ir kai pasakė, turi išvaržą, padarė MRT kaklo. Aš taip primečiau, čia bus viskas nuo to. Žinai. Viskas tiesiai iš slankstelio ateina. Nu va, pabėdavojom, žinot, senatvė. Jo, nu, vis tiek 25. kam 25, kam 35 ar tai. Algirdo užkulisiai. Užpakalis. Užpakalis. Laužiukas. Kameras tu išsikraus. Taip, kamera, telefonas, pinginė. Nu ką? Buvo malonu. Ja. Tai susirašom, sukontaktuojam. Nu. Vis tiek dabar, kada laisvesnis. Nu, tu programėjus, tu visada laisvas. Tai ai, tai sausi dar gal atvarysi į šitą mūsų. Tiesa, špikis. Jo, špikio vakaras. Laukia. O šitas blogas po naujų. Jo, aš tikiuosi, kad... Ne blogas, o jo pakės. Sausio pirmo pusė. Gerai. Iki. Iki. Su vienais atsisveikino, su kitais pasisveikino. Aš filmuoju. Sveikas, sveikas, sveikas. Žiūri, ieško busikėlę, bet žiūrėm dailinį ir kitą turi. Jo? Pala, kuprinį įsimės. Atrakimo ir galo. Tu į galą sėsi. Ne, man prieki patinka. Kaip žvaigždė tikrai į galą atsisės. Ai, vairuotojas. Jo, kur jūs nuvežti? Tai, kur skani kava? Kur skani kava? Aš galvoju į panoramą dabar užvažiuosiu, nes tam ar kaip tik dar vieną dalyką atiduosiu žmogui. A, buvo šiandien. Nori save matyti ar užlengti? Aš visą laiką matyti. Jo, aš tik matyti. Bet tada, kai žvairas bus, tada žiūrėsi į kamerą. Jo, todėl aš visą laiką žiūriu į objektyvą. Nes kai žiūri į stikliuką, atrodo į kažkokį debilas. Kur tu ten žiūri, ką tai, žinai? Dabar aš filmuoju Aurimą. Oi, čia mes ten prisifilmuosim. Jo. Aš dar norėčiau grįžti namo. Ilgai prakalbėjo su Algirdu. Jo, aš taip su Algirdu taip rimtai pašnekėjom, nežinau, kiek apkarpys. Bet įdomiai pašnekėjom. Tavo irgi visą pražiūrėjau. Ką? Ta podcast'o su Algirdu. Ai, tai jo, aš ten daug tave minėjau, nežinau, ar jisai ten tave iškirpo turbūt. Aš tą sakiau. Tik kartą paminėjai. Dar sakiau, ne, sakiau kelis kartus, tai kažkaip tai išplaukė. Prezidentas va, sėdė. O keliautojas? Keliautojas. Apsikirpai jau? Jo, va tai. Žinok, būtum iš kartą atpažinęs, jeigu nebūčiau apsikirpęs. Jo. Tai va, kas nežino, Simonas yra sveikatos. Sveikuolių sąjungos prezidentas. Nesveikatos prezidentas. Sveikuolių sąjungos ir jisai organizuoja jaunimo... Stovyklas, ne? Stovyklas, festivalius, vakarėlis, viską kas smagu. Mes su Aurimu ką tik išgimdėm faktą. Aurimas per visą kelionę pakilo 108 kilometrus. Tai yra toksai šventas skaičius Indijai, bet 108 kilometrai yra skridęs, aukščiausiai skridęs X-15. Raketinis lėktuvas, X-15. Tai Aurimas kaip raketinis lėktuvas. Šiam trečiais metais. Tokiam aukštį, 108 km. 108 km sukilimo ir paskui nusileidimo. Jo, tai. Jo. Na tai tokie įdomus faktai apie Simoną ir mano sukilimą. Analizuojam faktus savo. Jo, prie kavutės. Cheers. Merci beaucoup. Ai, apsikarpai? Atšvaitiniai, ne, jis yra perskeltas. Ai. Čia du lipdukai ant numerių priekį ir gale, šiaip. Aha. Ant seniau, ant numerių iki kažkurių metų visi buvo su lietuviško vėliavėlė, bet kai jie ėmė Europos Sąjungą, toks yra reglamentas. Aš kažkaip šiandien užsiklėjau, ant kitos mašinos buvau užsiklėjęs. Vilniai atkreipti dėmesio, ant senų mašinų yra... Jo, atkreipiau. Tai va, čia va, galėsi pamatyti. Ir va, galiu užsiklėti ant dviračio ir jisai tamsuoja, jisai atsispindi, čia yra atšveitinis. Nice. Tai važiuosi ant dviratuko. Ir tave matys visi nuo dviratuko. Ant naujo Aurimo dviratuko vėliavėlės. Ir senoje.
Ir sen. Dėkui. Visi. Ką, įdėsi, pažmona? Pažmona į parduotuvę apsipirkinėti kalėdoms. Iki, smagu buvo. Žiauriai smagu. Nu, tai... Dar susimatysim vis tiek. Eketėje 25 metrų plaukimą. Jo, kada bus? Vasario 29 atrakose. Bus 5 tokeliai. Bus šalta. Šalta bus tikrai. Dar tu tikrai padarysi blogą su maudynėm, kaip tu ruošiesi plaukimą. Tai... Nu, aš žinai kaip pradedu su šaltu dušu. Šaltas dušas. Šaltas dušas neblogai, mėnesiukas pradėti prieš, žinai. Aš nemėgstu dušo šalto, aš mėgstu ežerą, man kažkaip į dušą prisiversti atsukti šaltą. A, o čia bum ir tada pripranti. Rytoj va, ir galvom ežerą, pratinti stovanį. Tai jo, galėtų važiuoti irgi, kada bus Vilniuje, varom, įsimaudysim, kai bus jau eketės, video. Bet šiaip rytais varai, ne? Rytais, ne. Rytais diena, kaip kada, ką susiplanuojam, kaip laiko kada. Tai tu žodžiu turėjau atatinį ten grupelę, visiems praneši, kuriuo metu susirenka. Jo, ir... žmonės dažnai nori, kad kažkas, nu, kad prisijungt prie kažko, tai patys jie vieni bijo, tai jo. Parašau vis tai. Tu hazeinas. Patinga man ta žodis, hazeinas. Nu jo. Kauniešiai toksai nebūdingas žodis. Aš ten toksai tas hazeinas. Tai... Seimininkas. Jo, jo. Gerai, davai jau. Smagu buvo. Jo, gerai. Laikyk kardaną. Oro padangos, jas lėgiai. Jo, iki. Nu ir dienelė. Smagi, bet išsikroviu ir tuo pačiu pasikroviu. Tai, va, sakau, reikia turėti tokius žmonės aplinkui save su tiek optimizmo, tai pats pasikrauni tiek idėjų, tiek energijos ir all up. Tai jūs stenkitės save apsupti pozityviai žmonėmis, tai žinokit, viskas eisis tik gerin. O ir pats esat gal per nedaug pozityvus, per daug gal pesimistiškas, tai vis tiek stengitės apsupti kuo pozityvesniais žmonėmis, nes viskas, žinokit, į naudą. Pozityvas yra gerai. Diena užbaigta ir aš einu valgyt ir miegot. Ačiū, kad žiūrėjote ir buvo su manim, su Simonu, su Lina, su Algirdu, su manim ir iki rytojaus.